Visų pirma, tai norėčiau padėkoti nuostabiausiai pasaulyje akompaniatoriai Lilijanai Petrikienei. Tada norėčiau padėkoti subtiliausiam vadovai ir dirigentui Zenonui Šimkui. Geriausiam pasaulio orkestrui. Be abejo, turbūt didžiausia ačiū noriu tarti jums, be jūsų nebūtų ir manęs, ir nieko čia nebūtų. Ačiū jums, dėkui, kad susirinkot. Tikiuosi dar, kada nors ateisit, nepabodot tas koordinatas, gal kas nors persisukarino. Tai ačiū.